ugdymo meistrai. Sveiki, radijo klausytojai, su jumis Lukas Benevičius. Čia ugdymo meistrai laida. Kaip ir kiekvieną šeštadienį kalbėsimės apie ugdymą, apie švietimą. Kai kada kalbame su mokytojais, kai kada kviečiuosi į laidą svečius iš kitų sričių, verslo, kultūros ir technologijų. Ir šiandien turiu viešnę, tai yra Vilma Ferrari. Kai pasako šitą pavardę, Vilma, kaip dažniausiai tenka, kaip reaguoja žmonės? Ar ieško Ferrari, kur pasistatė, ar... Pirmiausia, telefonu tai paprastai būna, kad reikia pasakyti taip, Ferrari, nes taip kaip mašina, du kartus dvi raidės R, o šiaip tai visada klausimas būna, ar tikrai itališka pavardė, ir po to antras klausimas, ar ta pavardė, nes paprastai visi žino tik tai šitą Ferrari, tai atsakau, kad ne, kad tai yra itališka pavardė, bet tai yra ne tos garsiosios šeimos, bet iš to paties regiono. Supratau. Ir Vilma dirbi dabar vadovė VŠI švietimo ir kultūros mobiliųjų technologijų institute. Ar ne? Vadovė ir pati esi įsteigus šitą organizaciją ir pati vadovauja. Ką jūs veikiat? Ką jūs darot? Taip, tai įsteigai jau 15 metų iš tikrųjų. Tai vėlgi tokia natūrali būsena ir natūraliai kilęs noras dar tada, 2004 metais, kad gal tos iniciatyvos, kurios yra švietime, kad jos galbūt galėtų būti aktyvesnės ir gal jos galėtų greičiau pasiekti mūsų mokyklas ir švietimo įstaigas. Ir ta mintis ir ta iniciatyva galbūt vėlgi natūraliai, bet vėlgi su tarptautiniu projektu kolegų pagalba, kurie paskatino ir palaikė ir sakė, taip, daryk. Tai buvo tokia iniciatyva ir pastumėjimas, kad pradėti savo. Ir iš tikrųjų paminėjai raktinį žodį, apie ką mes ir kalbėsim, tai yra apie projektus. Aišku, dažnai visuomenė, kai mes išgirstam žodį projektas, tai pagalvojam apie Europos Sąjungos projektus ir pagalvojam tiek gerąją prasme, tiek blogąją prasme, ar ne, apie projektus. Tai kalbėsim šiandien laidoje apie projektus, kaip jie praturtina švietimą, kažkokius sėkmingus pavyzdžius aptarsim, kam jų apskritai reikia, kokie jų vertė ir iš tikrųjų pagrindinė žinutė turbūt bus, na, kaip kiekvienas žmogus gali save realizuoti dalyvaudamas projektuose, kurdamas projektus ir kurdamas geresnį visuomenę, ar ne? Tai gal ir pradėkim nuo to apskritai, kam tie projektai reikalingi, o galbūt net nuo savokos, kas yra projektas ir prasklaidykim tuos debesis, kad tai nėra tik tai pinigų įsisavinimo priemonė, ar ne? Taip, iš tikrųjų gal norėtųsi pradėti pirmiausia nuo pačio termino, kad kas yra projektas, tai laikina veikla, nukreipta į unikalaus tikslo pasiekimą. Tai kaip ir viskas aišku, bet iš tiesų tai mes kalbame apie metodą, kuris ribotas yra laike ir ribotas resursuose ir yra tikslingai nukreiptas į tam tikro rezultato pasiekimą. Tai dabar projektais vadinama begalė dalykų. Tai aš norėčiau... Viskas yra projektas šiais laikais. Projektas gali būti ir naujos dainos įrašymas, bet projektas, ko gero, labai artima praktika yra ir namo statymas. Tai mes gal šiandien šios dienos tema tai atsiribosim nuo tų kraštutinių dalykų, bet tiesiog pakalbėsim apie, kas yra projektinė veikla mokymosi procese. Ir kalbant apie projektinę veiklą mokymosi procese, tai reikėtų paminėti šios teorijos pradininką, kuris buvo Jonas Dewey, kuris dar 59 metais savo darbuose paminėjo, kad mokymasis grįstas tyrinėjimo procesu yra labai efektyvus. Ir tai, ką jis parodė, ką jis paminėjo ir tai, kas buvo po to įrodyta begalio mokslinių tyrimų, tai įtvirtino, kad tas projektinė veikla ar procesas yra paveikus ir jisai turi labai gerus mokymos rezultatus. Tai čia labiau su suaugusiais turbūt kalba ir plačiaja prasme turbūt, nes dabar mes kalbam ir ugdymo procese, na, mokyklose, kad pereiti nuo dalykų tokių kaip ir į projektinį mokymosi, kas aišku mokytojams yra sudėtingas dalykas, nes
o tada aš prarandu savo identitetą kaip biologijos mokytojas, lietuvių kalbos mokytojas ir kaip čia dabar vaikai mokysis, kaip čia sukontroliuoti visą tai. Tai bet kadangi tai grįsta na, laike, ar ne, tai yra konkretus tikslas, jo siekimas tada ir didesnė motivacija turbūt mokintis, ar ne? Pačio projektų grįsto mokymosi proceso esmė. Jis tiek yra paveiki tiek vaikams, tiek suaugusiems. Pats principas. Tai galbūt kartais nežinojimas tam tikrų aspektų ar tam tikrų veiksnių galbūt nulėmė tam tikras baimės, bet pačio metodo privalumai, kurie yra labai aiškus ir labai konkretus, tai kad žinios yra konstruojamos aktyviai ir kad yra sudaroma tam tikra realaus gyvenimo situacija, kurioje grupė žmonių turi sugalvoti sprendimą, tai šitą principą jie veikia bet kokiam kontekste. Tai ir mes čia kalbam tiek apie projektus, kurie gali būti 5 minučių projektai, kurias ten mes tik vadinam projektais, bet tai yra tam tikra situacija ar problema suformuluota mokytojo pagalba pamokos veikloje, bet lygiai taip pat tai gali būti kompleksinis kažkoks procesas ir problema, sakykime, miestelio aplinkos tvarkymo problema, kuri gali užimti ir laiko ir apimti daugybę veiksnių ir daugybę žmonių, bet tai vėlgi yra tam tikra problema, kuri yra labai reali ir su kuria kiekvienas vaikas ar netgi mokytojas gali labai aiškiai tapatintis. Tai čia ir būtų to metodo privalumas ir jo stiprioji dalis, kadangi kiekvienas, kuris dalyvauja, kuris įsijungia į tą veiklą, jis tampa pačio proceso dalimi. Mhm. Ir kokia tavo paties patirtis na, su projektais, nes jūsų organizacija jau veikia 15 metų, turbūt ne vieną, ne du, daugybę projektų esate įgyvendinę, darę ir tiek Lietuvoje, tiek na, tarptautiniu mastu. Kokios yra vertės ir galbūt pradėkim net nuo truputėlį toliau. Koks visuomenės požiūris dabar, su kuo tu susiduri, ką tu matai, į projektus, į mokymosi per projektus, į dalyvavimą projektuose, nes galimybių tai labai daug yra juose ir aukti ir tobulėti turbūt, bet su kuo susiduriu, su kokiais požiūriais? Tai manau, kad čia šita klausimo tai būna tokios kontroversiškos labai nuomonės. Iš vienos pusės būna labai neigiamų nuomonių, kur projektas vos ne kaip kažkoks blogas žodis, kuris asocijuojasi su pinigų įsisavinimu arba pinigų švaistimu. Ir tuo pačiu, kai kalbi su žmonėmis, kurie dalyvauja projekte, matai jų šviečiančias akis ir matai, kiek ten yra entuziazmo ir kiek ten yra patirties ir kiek ten yra patyrimo ir kiek ten yra asmeninės patirties, kurie išgyventa, pergyventa ir dar daugybė dalykų, kurie nutiko tam projektui vykstant. Tai tada supranti, koks yra tikrasis poveikis. Tai aš manau, kad reikėtų atskirti du dalykus. Tai koks įvaizdis yra formuojamas žmonių, kurie galbūt nėra net tiesiogiai susidūrę su projektais. Ir nemaišyti tų projektų, kurie yra tikrai iš skirtingų labai sričių, iš skirtingų apimčių ir kurie nieko bendro neturi su švietimu. Ir palyginimui galiu pasakyti, tai kokius rezultatus pateikė švietimo mainų paramos fondas, ta asmeninė patirtis ar asmeninis poveikis, kurį įgyja dalyvaudami projekte žmonės. Tai jis yra vienareikšmiškai labai labai teigiamas, bet vėlgi mes tada turim tą asmeninę patirtį, bet vėlgi reikia tada lyginti ir organizacijos patirtį, sakykime, mūsų šalies patirtį ir galbūt netgi Europos Sąjungos patirtį. Mhm. Tai čia yra skirtingi lygmenys ir ko gero kiekviena mes atrastumėm ir pliusų, ir kažkokių tai vietų, kur būtų galima tobulinti dar tą veiklą. Mhm. Ir dabar grįžkim truputėlį dar prie pačios tavęs. Tokie įdomus faktai, ar ne? Na, kad pavardė įdomi, tai mes jau įsiaiškinom, bet kai aš išgirdau, aš galvojau, ar čia tikrai realus faktas, kad pati esi baigusi 5 magistrus, ar ne, sritis turbūt susijusios ar skirtingos, kaip tai nutiko ir ar čia to padarė ta projektinė veikla, mokymasis per projektus, projektų įgyvendinimas, įtaka, kad tau pavyko, na taip, mokytis daug, ar ne, nes skamba kaip skandinaviškas pavyzdys, nėra įprasta Lietuvoje 5 magistrus turėti.
aš manau, kad vienas kitą papildo, nes... O kokios rytis magistro studijų? Mano pomėgis, sakykime, mokyklos baigimo laiku, tai buvo matematika ir tikslieji mokslai, bet aš baigiau mokslus pirmą universitetą Klaipėdos universitete ir informatikos tokios kaip specialybės dar net nebuvo. Tai teko tas... Kompiuteriai jau turbūt buvo, bet... Kompiuteriai buvo, bet jie buvo, tai buvo pradžia, kai atsirado bankuose ir iš tiesų tų specialistų buvo mažai, nes jie turėjo dalinti savo laiką universitete ir banke, kas nutiko būtent vat, mūsų atveju, sakykime. Tai teko rinktis alternatyvą, aš esu baigusi aplinkosaugos inžineriją, kas vėl gyvenimas apsisuka ratu ir ko gero šiai dienai vėlgi labai aktuali tema yra. Tai, bet po to natūraliai, kadangi informatika buvo, matematika buvo labai didelė meilė nuo mokyklos laikų, tai grįžau mokyklą dirbti informatikos mokytoje ir natūraliai kilo poreikis pabaigti ir pedagoginės studijas ir pabaigti informatikos studijas. Tai taip atsirado antras ir trečias magistras. Ir vėlgi tada dirbant projektuose ir matant, kad neužtenka vien tos pokyčius inicijuoti, sakykime, klasės lygmenio, bet norėtųsi ir bendruomenę jungti ir keisti ir organizacijos lygmenio. Tai vėlgi pasijutė, kad reikalingi yra poreikis žinių ir vadybinių žinių, būtent švietimo sritai. Tai taip atsirado ir dar vienas magistras, švietimo vadybos magistras. Tai jie kaip ir tarpusavį yra susiję. Tai čia keturi. O kur penktas? Aplinkosaugos, pedagoginės. Ir bakalauras būtent. Bakalauras tai dar. Bakalauras studijos. Taip, taip. Ne, keturi magistrai. Keturi magistrai. Supratau, nes nu, bet vis tiek yra daug, ir bet tas natūraliai, ar ne, iš tavo noro mokytis, aukti, suprasti, kaip dalykai veikia, pridėtinę vertę kažkokią kurti visuomenėje. Aš manau, kad čia galbūt vėlgi aš jaučiuosi iš dalies mūsų šalies ir mūsų šalies kaip Europos Sąjungos dalis, nes mūsų karta augo būtent tose pokyčio laikais, kai nepriklausomybės laikais ir stojimas į Europos Sąjungą, tai buvo didelės viltis, dideli lūkesčiai ir labai labai didelė siekiamybė. Vertybinė prasme, kokybinė prasme, švietimo kokybės prasme. Tai vat visi tie dalykai uždėjo labai didelį štampą, kad mes turim jų siekti, mes norim jų siekti. Tai dar Lietuva nebuvo įstojusi Europos Sąjunga, tai jau atsirado programa, švietimo programa Sokratas, kai buvo galima dalyvauti švietimo įstaigų 2000 metais ir mes buvom ta mokykla, kurie dalyvavo vienam iš pirmųjų projektų, nors ta programa tik tai buvo prasidėjusi, sakykime, tik pristatyta Lietuvoje. Bet aš jaučiu save dalimi tos programos, nes tai, kad mokymasis visą gyvenimą, tai manau, kad labai gerai papildo mano pačios tą vertybinę skalę. Ir aš jaučiuosi savo vietoje. Ir čia labai susijęs su projektais, būtent tas buvimas, na, jausmas, kad esi Europos Sąjungos, ne tik Lietuvos, bet Europos Sąjungos pilietė, ar ne, ir prisidedi prie tų procesų ir supranti tuos procesus, kurie vyksta ne tik Lietuvoje, bet ir Europos Sąjungos ribose ir kiek dabar matydama, įgyvendindama tuos projektus, matai, kad Europos Sąjunga daro mums įtaką, teigiamą tą įtaką, ar ne, tiek švietime, tiek mokymosi visą gyvenimą nuostatos tokia plėtojime, ar ne, kad žmonės ne tik, kad baigia universitetą, išeina, dirba ir viskas nesimoka, bet ir toliau mokosi, ir toliau atnaujina savo žinias, savo įgūdžius ir ar didelę įtaką padarė per tuos 15 metų, per, nu, kol esame Europos Sąjungoje, tai ir daugiau, ar ne, truputėlį. Taip, iš tiesų, tai buvimas tos programos dalimi, arba, sakykime, švietimo darbuotojų, kuris prisideda prie tos programos įgyvendinimų, man yra didelė paspirtis, nes kiekvienas turbūt ieško savo darbe prasmės ir savo veikloje prasmės. Tai ir ta prasmė, jinai paprastai ateina per vertybės, kurios yra man svarbios, kurios kaip asmeniu, kaip individualiam žmogui. Tai žinojimas tų vertybių
žinojimas tos Europos Sąjungos strategijos ir žinojimas, kad tos vertybės, kurios yra man labai svarbios, kad jos yra ir šitoj programai, ir kad dirbdama tos programos dalimi, ar prisidėdama, kad ir mažytė dalimi, aš prisidedu ir prie tų bendrųjų tikslų ir prie tos bendros strategijos įgyvendinimo, man priduoda labai daug stiprybės ir galbūt užduoda tam tikrą kryptį, kur aš noriu judėti ir netgi, kai, sakykime, dirbam kasdienius darbus, kurie yra labai paprasti ir labai, labai prasti ir kartais tie projektai, tai vėlgi nepaslaptis, kad turi labai daug ir biurokratijos ir kasdienės veiklos, kuris susijęsi su dokumentų tvarkymu, apskaita ir visa kita, bet žinojimas, kad visa šita veikla prisideda prie kažkokio kilnesnių ir didesnių tikslų ir kad tai vis dėlto yra orientuota į tam tikras vertybės ir mūsų Europos vertybės. Tai yra labai labai stipru. Man kaip žmogui labai stipru, bet to pačiu, kai aš kalbu su mokytojas ar su mokyklom ir kaip pristatinėjau pačią programą ir kaip bandom ieškoti, kokių projektų jie norėtų, kokius tikslus jie norėtų pasiekti savo organizacijose, man daug lengviau kalbėti, nes žinot, kad aš turiu tą raudoną liniją ir tą raudoną siūlą, kuriuo galiu sekti. Netgi nežinodami, sakykime, konkrečios organizacijos tikslų ar norų, bet mes galim kažkaip juos formuluoti ir mes visą laiką surasim kažkokius bendrus taškus. Mhm. Ir vis tiek buvo tas pirminis taškas, kai pačiai sužybo akis, sudalyvavai galbūt kažkokiam projekte, na, ir pamatai, kad tai ne tik puikus mokymosi būdas, kur pati gali mokytis, tobulėti ar ne, bet ir tuo pačiu dar gali užkrėsti tą gerąją prasme kitus, ar ne. Tai kaip tai vyko, gal kokia istorija turi apie tai? Tai, na, turbūt čia labai panašu bus, kiekvienas galėtų pritarti tam, kad visuomet pradžia būna pati stipriausia, tai panašiai nutiko ir man. Ir mano pradžia turbūt yra pažymėta tokio vieno didelių projektų, kuris paliko man ypatingai didelį įspūdį ir kuris visai gal net nebuvo projektas, nes aš vėlgi tuomet dar dirbdama mokykloje sužinojau, kad toks projektas vyksta, jį gyventina matematikos, informatikos institutas ir tuometinis ir nuvažiavau tiesiog iš Klaipėdos rajono, iš Gargždų, atvažiavau į Vilnių ir pasakiau, aš noriu būti savanorė, aš noriu būti šalia, aš noriu matyti, ką jūs darot, man labai įdomu, man viskas labai įdomu, aš tiesiog noriu būti šalia. Tai buvo tokia pradžia, bet tikrai sutikau nuostabius žmonės, kurie galbūt padarė man labai didelį įspūdį ir nulėmė mano didelius pokyčius mano gyvenime. Bet jie pasakė, taip, gerai, atvažiuok, gerai, darysim, viskas gerai. Tai va, tai šiame projekte, tame projekte, pirmajam projekte 2004 metais buvo tiesiog pasiūlyta tokia galimybė organizuoti vasaros stovyklą. Ir tai buvo beprotiškas pasiūlymas, nes aš visiškai neturėjau nei patirties, nei įsivaizdavau, ką tai reiškia daryti, organizuoti 56 ar 60 žmonių iš skirtingo šalių, iš 6 šalių, suvažiuoja į Nidą, darom vasaros stovyklą, nes vyksta vos net 2 savaitės, reikia suorganizuoti visą programą, užtikrinti vaikų saugumą ir taip toliau ir panašiai. Ir mes įdėjom tiek energijos, tai buvo tiek daug emocijų, tai buvo emocijų mūsų saugusių žmonių ir tai, sakykime, buvo tokia viena patirtis. Bet kas man galbūt paliko didžiausią įspūdį, kadangi mūsų dalyviai vaikai buvo 13 metų, tai tokia, sakykime, paauglystės amžius ir toks prieštaraujantis amžius, poveikis tiems vaikam. Ir kai ta stovykla baigėsi ir kai mes turėjom 40 vaikų išvežti, jie jau laukia autobusą važiuoti namo ir kai aš mačiau tos paauglius sėdinčius ant šaligatvio ir atsisveikinančius ir raudančius, tai aš supratau, koks poveikis buvo jiems, kokį poveikį mes kaip pedagogai, kaip mokytojai galim turėti. Turėdami gerų tikslų, bet to pačiu ir turėdami galbūt netokių gerų tikslų.
Tai va, tai man gal buvo toksai lūžio taškas, kur aš pasakiau, ne, aš dirbsiu ten, kur aš galiu daryti tą poveikį, bet tokį, kad tiem žmonėm tikrai tas buvimas ar projektiniai veiklo ar panašiai veiklo, jisai užduotų tą gerąją kryptį, užduotų tą emociją, kuri jos lydėtų visą gyvenimą ir jie galėtų pasakyti, o mes kai buvom ten 13 metų, mes dalyvavom tokiam ir tokiam renginiai. Ir iš tiesų, ir aš žinau, kad iš tų vaikų, kurie dalyvavo tuometiniai toj stovykloj, dalis pasirinko būtent tokias profesijas, ką mes ten darėm. Mhm. Ir tai man labai stipru. Tokie nu, ratilai kažkokie, ar ne? Nu, Vilniuje, atrodo, projektas taip. Vyko prieš, kiek čia, vos ne 15 metų. 15 metų. Ir kai kurie netgi na, pasirinko tą profesiją, kur kokioj temų ir dalyvavo projekte, ar ne? Tai taip. Labai taip. Labai žavu ir labai labai gražu. Ir einant jau po truputėlį į pabaigą pačios laidos, na vis dėlto, ką mes ir klausytojai turėtų geriau suprasti apie projektus ir kaip juos žiūrėti kitaip, kad na, galbūt pasinaudoti jų galimybėm labiau, galbūt būti atviresniais, na ką pati matytum, nes mokymasis per projektus, na, iš to, ką mes dabar kalbėjomės, tai akivaizdžiai parodo, kad na, tai yra vertinga ne tik emocinė prasme, bet ir tobulėjimo prasme, savęs realizavimo ar ne, tikslais, bet tuo pačiu ir vaikams, tuo pačiu ir suaugusiems, ar tai būtų pedagogai, ar tai būtų iš kitos ryties žmonės. Bet ką dar turėtų suvokti patys klausytojai, mes visi apie dalyvavimo projektuose, kūrimo projektų pačių? Aš gal norėčiau skirti du tokios dalykus. Tai pirmas, tai pirmiausia būtų, kad projektas tai yra mūsų visuomenės atspindės. Kokia mūsų visuomenė, tokie ir projektai. Ir tai nėra kažkokia blogai suplanuota ar neapgalvota strategija, kurią įgyvendina Europos Sąjunga arba, sakykime, kažkokie kiti fondai, kurie skiria finansavimą. Viso šitos nesėkmės ar neįsisavinti ar blogai įsisavinti pinigai, jos yra žinomos dar prieš steigiant fondus ir dar prieš numatant tokias programas. Bet kokia iš tokių programų turi savo labai labai stiprią dalį ir labai stiprią mintį, kad žmonės, kurie prisiema atsakomybę ir kurie įsitraukia į tą veiklą ir kurie kūrė tą veiklą, kurie pradeda dalyvauti projektinėse veiklose, jie prisiema atsakomybę ir už savo bendruomenės, ir už savo šalies ateitį. Tai kitos išeities, kad kažkas ateis ir sukurs už mus geresnę ateitį, nėra. Tai yra tik vienintelis būdas patiems tai daryti ir tai daryti savo rankom. Tai, kad mes turim galimybę pasinaudoti paramą, tai tiesiog mums pasisekė, kad mes esame tokios Europos Sąjungos nariai. Tai mes turim tą galimybę, sakykime, yra dauguma šalių, kurio tokios galimybės neturi. Bet kurti savo ateitį, prisimti atsakomybę už tos rezultatus ir kokie jinais bus, vis dėlto yra paliekama kiekvieno žmogus ir kiekvienos organizacijos atsakomybė. Tai čia, manau, yra pagrindinis raktas. Ačiū Vilma. Tai kalbėjome su Vilma Ferrari, tai yra VŠI švietimo ir kultūros mobiliųjų technologijų instituto vadovė. Kalbėjom apie projektus ir ne šiaip savo projektus, o kaip būtent projektinė veikla gali na, tiek ugdymo procesą gerinti, tiek apskritai na, padidinti galimybės pažinti save kaip žmogų, pažinti, kurti vertę savo, ar tai būtų klasė, ar tai būtų organizacija, ar tai būtų na, vietos bendruomenė, ar tai būtų netgi ir visa valstybė, ar ne. Ir iš tikrųjų labai labai rezonuoja mintis, kad tokia kokia mūsų visuomenė, tokia ir projektai. Ir man atrodo, per šitus keletą metų tikrai ta projektų įgyvendinimo kokybė pagerėjo. Ne šiaip savo mes norim tik tai įsisavinti finansavimą, bet norim ir kurti tą pridėtinę vertę ir žmonės vis atidžiau ir skaidriau tą įgyvendina ir veikia. Ir taip veikdami toliau, man atrodo, kad tą atspindį visai kitą matysim, kur žmonės atsakingi, kur jaunuoliai išėjo iš mokyklų visai kitaip priema sprendimus dėl savo profesijos, dėl savo gyvenimo
dėl to, ką jie nori sukurti visuomenį ir aplink save. Tai ačiū dar kartą, Vilma. Kalbėjomės su Vilma apie projektus ir šiandien laida baigta. Linkiu Jums geros dienos. Jeigu tik dabar įsijungiat ugdymo meistrai laidą, tai galite žiniuradijas.lt įsijungti archyvą, susirasti šią laidą ir dar kartą pasiklausyti bei pasidalinti su draugais. Tai geros Jums dienos ir iki kitų kartų. Ačiū Jums. Ugdymo meistrai.